Profesinę šventę šiandien mini socialiniai darbuotojai. Lietuvos socialinių darbuotojų dienos proga Alytaus miesto socialinius darbuotojus aplankė ir pasveikino savivaldybės meras Nerijus Cesiulis ir jo pavaduotoja Jurgita Šukevičienė. Miesto vadovų šventinio vizito sulaukė ir Alytaus nakvynės namuose dirbantys socialiniai darbuotojai. Už prasmingą reikalingą darbą trims įteikti padėkos raštai. Šiemet nusprendėme aplankyti vieną įstaigą, parodyti kiekvieną įstaigą dėmesį, išgirsti apie įstaigos esamas problemas ir padėkoti, kad iš tikrųjų tie žmonės dirba su ta žmonių grupė, kuriems labiausiai reikia. Ir dažnai žmonėms reikia ne kažkos pašalpos, ne kompensacijos, labai dažnai reikia žmonėms gero žodžio, patarimo. Ir tie žmonės, iš tikrųjų, matom tų sėkmės istorijų ir ypatingai nakvynės namuose, matom, kad žmonės, kurie atrodo, kad jau iš jų visuomenė nieko nesitikė, jie staiga susitokė, atranda naujus gyvenimus, nustoja vartotis alkoholį ir toliau integruojasi į mūsų gyvenimą. Tai labai džiugios tokios istorijos ir tikrai tų žmonių yra mieste, aš manau, visame pasaulyje tokių žmonių yra ir kuriais mes reikia rūpintis, o socialiniai darbuotojai yra arčiausiai jų. Tai tikrai jų darbai nėra patys lengviausi, dėl to mūsų gražų žodžiai, padėkos yra skirtos jiems. Tai socialinio darbuotojo diena švenčiama minima ir švenčiama Lietuvoje šiandien. Tai iš tikrųjų socialiniams darbuotojams jų darbas yra labai jautrus, atsakingas. Ir linkiu tos ištvermės, neprarasti jautrumo, nepaskęsti kasdienybės rūpesčiuose ir iš tikrųjų dalinti tą dėmesį, meilę, šilumą tiems, kuriems labiausiai reikia. Pasak Alytaus nakvynės namų direktoriaus Artūro Galakvoščiaus, socialinis darbas teikiant paslaugą socialinės rizikos asmenims reikalauja kantrybės, ištvermės ir tolerancijos. Na, iš tikrųjų, tai darbas tikrai psichologiškai sunkus, nes tai yra socialinė grupė sunki, su didelėm problemom, vartojantys alkoholį ir turintys kitų priklausomybių žmonės, jie atstumti visuomenės. Todėl tas darbas tikrai ypatingai nervų daug kainuojantis, daug reikia tolerancijos turėti. Didžiausias iššūkis tai neblaivūs asmenys arba pavartoja narkotinės medžiagas. Tai tada iš tikrųjų mes patys žinom, kad neadekvačiai pradeda žmogus elgtis. Džiaugiuosi, kad ištvermės turi darbuotojai. Žinoma, stengiamės kiek įmanoma darbo užmokestį didinti, kad būtų ta motyvacija. Vat ir mero dėmesys darbuotojam irgi naudą duoda, nes supraskim vieną dalyką, kad mes dėmesį skiriam žmonėm, o patys yra tai, kada gaunam to dėmesio. Ir šiandien apsilankė miesto vadovai, tą dėmesį parodė, tai irgi džiugu, kad nepamiršta, kad mes tokie esam. Alytaus miesto savivaldybės padėka džiaugiasi Alytaus nakvynės namuose socialinį darbą dirbantį Ieva Šeškutė. Socialinė darbuotoja atskleidžia, kas motyvuoja dirbant šį prasmingą, nors ir nelengvą darbą. Tai yra labai svarbu, labai gerai yra būti pastebėtam, įvertintam, kadangi, kaip minėjo įstaigos vadovas, šioje darbo srityje labai svarbi motyvacinė sistema. Tai tiesiog labai už tai esu dėkinga. Kas jis motyvuoja dirbti šį darbą? Buvimas šalia žmogaus ir tame buvime galėjimas jam padėti. Labai svarbu žmogiškasis faktorius, kadangi profesija pati iš savęs yra tokia. Ir labai dažnai žmogui yra svarbu bendrauti ne tik kaip su instituciniu darbuotoju, tačiau kaip su žmogumi, kuris visada eina šalia jo. Nemažai daliai žmonių socialinis darbuotojas yra reikalingas išklausytojo vaidmenyje. Tai pagal kiekvieno poreikį stengiamas ir atliepti jo poreikis atliepti pagal kiekvieno situaciją. Miesto vadovai dovanas padėkos raštus įteikė ir Alytaus miesto socialinių paslaugų, medicininės reabilitacijos ir sporto, Alytaus miesto bendruomenės šeimos centruose bei socialinės paramos skyriuje. Socialiniams darbuotojams kiekvienoje įstaigoje skambėjo gyvai atliekami muzikos kūriniai.